saugus padidinto pravažumo automobilis iš Švedijos ar patikimas japoniškas hatchbackas hibridinė pavara. Su Inbank automobilio paskola gali įsigyti tai, kas tau patinka. Laikai? Kelius? Laikas. Gera diena. Pradžioj tai bijojau pats savęs, nes kai vakar man nukrito tas ratas, tai nieko nedarant, tai atrodė, kad tas automobilis gal čia nelaiko kažkaip. Bet paskui įsivažiavome, viskas buvo ganėtinai neblogai. Šiaip daug buvo smėlio, dar daugiau buvo tiesiųjų, vietomis buvo net 30 km paspaudus akceleratorių reikėdavo laukti. Pamatėme, kaip greitai važiuoja miniai tiesiosiuose, kaip jie pravažiuoja pro šalį, o šiaip tai vienas kritimas nuo kopos buvo. Neaukšta kopa ir lik labai, kai saulė šviečia iš viršaus, labai sunku jas nuskaityti. Tai man atrodo, kad užpakalikaulį arba stuburo dalį kažkokią susigadinęs, bet išsiaiškinsim, dabar lyg geriau. Tai iš esmės gera diena. Čia yra svajonė ir svajonė mus atvedė į Dakarą. Ketvirtas lietuvių, esame čia, iš tikrųjų tam, kad palaikyti lietuvius ir juos suvienyti. Visgi turime šiandien sausio 13-ąją, kovos už laisvę dieną. Tai tuo pačiu mes norėdami palaikyti ir lietuvius čia Dakare, ir Lietuvoje. Atsivežėme patį geriausią simbolį trispalvį. Tokio dydžio? Tokio dydžio. 300 kvadratinių metrų, jau galima įsivaizduoti, tai yra įspūdingas dydis, 15 metrų vertikaliai ir 20 metrų horizontaliai. Tai yra vėliava rekordininkė. Ją mums paskolino Lietuvos parašiutininkų sporto federacija, labai dėkojame jiems. Vytautas Gustaitis. Tikimės, jog kitą metą mums pavyks atsivežti galbūt 500 kvadratinių metrų vėliavą. Tai šitą iššūkį matyt priimsim ir savo, ir Dakarui. Jo. Bandysim atvykti sekantis metais taip pat. Tokia trumpa istorija mūsų.